Mano vardas yra Ugnius, man 6 metai. Kai pamačiau žmogų vorą, nustebau. Putėm burbulus, kamuoliukus mėtėm ir su kardai žaidėm ir veidą įsipaišėm. Mano svajonė buvo PlayStation'as. Žaidžiau su voru, pamačiau ateinantę tėtą ir tėta Justina padovanoja man PlayStation'ą ir išpildė didžiausią mano svajonę. Aš esu labai labai laiminga, kad vėl turėjau galimybę prisidėti prie Rimanto Kukėno paramos fondo ir išpildyti dar vieną svajonę. Tikiuosi, kad jų bus dar ir dar daugiau. Mane beprotiškai žavė pagrindinė šio fondo mintis, tai yra gėrio bumerangas. Ir iš tikrųjų ne vieną kartą gyvenime esu įsitikinusi, kad absoliučiai viskas grįžta. Jeigu aukojate, aukokite garsiai, kvėpkite kitus. Aukokite galbūt dažniau, pamažiau, bet aukokite, nes patikėkit manim, absoliučiai viskas grįž. Kiekviena jūsų auka grįž, kiekvienas dėmesys grįž atgal. Vieną dieną lipo stačias nuo lovos, kažkaip užkliuvo, nukrito ir susižeidė šoną. Nežymiai, atrodė nieko baisaus. Antroj, trečioj dienoj pradėjo kilti temperatūrą, išvežėm į priėmimą. Ir to pasakoje atsidūrėme jau Santariškių ligoninį. Ir pasirodo, kad buvo auglys ant inksto ir kritęs nuo lovos, jisai suplyšo. Ir išsiliejo viskas pilvė, prasidėjo vidinis kraujavimas. Tai iš pradžių buvo ilgas gydimas, kad paruošti operacijai. Paskui buvo operacija, tai dabar išpjovė jau ir tą augliuką su visu inkstu. Ir dabar tęsis tolimesnis gydimas. Apie tą PlayStation irgi svajojo jau 2 metai, norėjo jau gauti dovanų, tai manau, kad jisai labai džiaugiasi. Be abejo, aš manau, kad tikrai labai suteikė ir netgi stiprybės ir to džiaugsmo, vis tiek jisai dabar visiškai negalvoja, kad jisai dabar serga šiuo metu. Tikrai jam dabar džiaugsmo, aš įsivaizduoju labai daug. Labai ačiū tetai Justinai.